Pasak senovinės gruzinų legendos, prie Boržomio šaltinių ištakų žmonės atvedė didingas elnes. Čia prasidėjo natūralaus mineralinių vandens Boržomi istorija ir jo kelionė į kitas pasaulio šalis. Šiandien Boržomi eksportuojamas į 30 šalių, o į Baltijos šalis atkeliauja iš Gruzijos Počio uosto per Juodąją jūrą, Ukrainą, Baltarusiją iki pat Lietuvos. Kiekvienas butelis pažymėtas gamintojų ženklu, elniuku, patvirtinančiu autentiškumą. Boržomi – didybės galia kiekviename gurkšnyje.